Seimo narys. Labas, Valdai. Sveikas gyvas. Patostogavai. Žmonės labai išsigando, kur Valdas, peticijas nešėmams, su bačiuliu turėjom. Laikėt frontą. Laikėm frontą, jo. Tai dabar aš turėsiu laikyti frontą. Jo. Ir dabar jau, kad prašnekom apie tai, tai dabar mes darom už praėjusią savaitę ir šią būtent šią savaitę mes irgi turėsim epizodą. Ne, mes sekančią padarysim savaitę. Sekančią. Ir mes tokiu būdu pasivysim, tada vėl kas antrą darysim. Gerai, tvarkoj. Ok, apie ką šiandien? Nu, žinai, čia išėjo dabar toks pasiūlymas keisti Lietuvos kariuomenės komplektavimo formą. Toks gan didelis tas pasiūlymas, žinai, jis tokios kažkokios rimtos svarstymo fazės nepasiekė. Gal ne taip greitai bus pasieks, žinai, Seimą, bet kada pradėjau kalbėti su aplinka, ten už prieš, rinkti argumentus, nu, kaip kiekviena naujovė visą laiką visko turi, žinai, pastebėjau, kad žmonės dažnai nelabai supranta, apie ką čia eina kalba. Ką tai reiškia, pavyzdžiui, sutrumpyti tarnybos laiką nuo 9 mėnesių iki 6, kas yra 3 mėnesiai, žinai, o kas yra metai, o kokia tai turi įtaką, žinai, visom tom sistemom, tai aš galvoju, visai ko gero būtų gerai žmonėms tokius na, pagrindinius dalykus pasakyti. Mes kažkada darėm su tam laidą apie kariuomenių komplektavimo sistemas, ten bendrais bruožais, žinai, bet čia būtų gal toks truputėlį konkretesnis kalbėjimas. Aš manau, kad visai būtų gerai. Tai va, tai žinai, nes kariuomenės komplektavimo sistema yra vienas svarbiausių kariuomenės kokybę nusakančių faktorių. Nes jeigu pažiūrėt, pavyzdžiui, tos, žinai, kaip sako, kas yra profesionalas, o kas nėra profesionalas. Ar žmogus patarnavęs 3 mėnesius profesionalas, 6 mėnesius, 9, 12, žinai, kas su juo vyksta. Tai va, tai aš manau, kad tos diskusijos, žinai, tikrai duos tam tikros naudos. Ir gal kažkiek lietuviškos tos... Tai be šito tai būtų griekas? Nu, kaip atrodo pas mūsų to, žinai, sistemos. Tai Lietuvos ta kariuomenė ar ginkluotosios pajėgos dažnai, žinai, nes kartais reikia truputėlį plačiau matytis, nu, parodo tam tikrą valstybės galimybės ir pliusus ir minusus net apsprendžia. Ir dar svarbiausia ilgą laiko tarpą. Nes daug kas galvoja, kad nu, atėjo žmogus, atitarnavo, viskas baigėsi. Tai nesibaigė. Jisai yra karo prievolininkas, jisai patenka ten į vienokį ar kitokį rezervą, žinai, ir jisai ta žmogus tęsia savo tą tarnybą. Tai kaip ta pradžia bus, kaip sudėliota ta sistema, taip realiai ir bus, žinai. Čia labai svarbus klausimai yra. O man taip kartais atrodo, kad žmonės taip galvoja, ai, nu, koks skirtumas, žinai. Nu, svarbu, o biškį pabuvo, žinai, pauostė tenai, kažkur tenai palakstė ir jau jisai kažką tai gali padaryti. Tai va, tuo labiau, kad tas karas toksai, tas Ukrainas, žinai, eina toliau. Ir, sakyčiau, pastebėjom. Eina į tokią, žinai, sunkesnės fazės. Tai jeigu tas karo pasaulis artėja prie mūsų, tai turim būti jam pasiruošę. Skamba baisiai. Nu, skamba, žinai, tikrai baisiai, bet tai panašiai. Nu, tai va, tai reikia pradėti nuo to paprasto daikto, kas yra tikroji karo prievolė, žinai. Tai yra kaimo vyrai susirinkę ginti savo kaimo prieš kitą kaimą. Nu, tai čia pati tokia, žinai, paprasčiausia forma. Ir principė, kiekvienas žmogus, kuris sulaukia kažkokio ten pilnametystės, jisai tampa to tokiu kariu. Nu, išskyrus to žmonės, kurie tenai iš principo negali tarnauti dėl kažkokių fizinių savybių, arba dėl to, kad jie tiesiog nėra linkę tam reikalui. Taip visą laiką yra ir bus. Ir sakykime, tas išventinimo į karius momentas yra vyro gyvenime svarbiausias įvykis, po kurio seka tik tai kitos nelaimės, tokios kaip vestuvės ir laidotuvės. Nu, žiauris kam. Arba patekimas į Seimą. Tai va. Tai vienu žodžiu, tai tokia pradinė yra forma, žinai. Ir tiesą sakant, jinai vėl grįžta. Vat jeigu žmonės yra neapmokyti, jeigu jie nedalyvavo jokiose ten parengimuose, neegzistuoja jokia sistema, tai jie natūraliai susiburia į tokias organizacijas. Tiesiog chaoso metu, tai vat jeigu mes pažiūrėtume, pavyzdžiui, nepriklausomybės kovų laikotarpį, tai ten vat taip formavosi vietinė milicija kažkokia. Savisaugos daliniai, dar kažkokie tai. Nes tokiu būdu, žinai, žmonės tiesiog kažką tai daro. Na ir tada labai svarbu, ar yra tam tarpe kas nors, kas kažką tai apie tai žinotų. Tai va čia, žinai, labai svarbus ir kartais tas vienas žinotojas, žinai, tas toksai. Tai va, na, o po to reiškiasi po tokių chaotiškų dalykų atsiranda Lietuvoj jau tokios kariaunos, žinai, tos kariauna. Kas yra kariauna? Tai yra tokia rinktinė grupė žmonių, kuri turi savo vadą ir kuri gina saviškius ir puola svetimus. Ir jos pagrindinis uždarbis yra karo grobis. Tai va, jeigu čia galima atsakyti, jau kažkas panašaus į profesionalą. Tai yra žmonės gyvenantis iš karo iš esmės. Ir tas profesionalas, jisai, nu, kaip pasakytų, jis iš tikrųjų labai yra svarbus,
bet jis turi gauti atlyginimą. Mhm. Jeigu jis negauna atlyginimą, jis neturi kito pajamų šaltinio, kaip tik tai šitas. Ir tokiu būdu, reiškia, kol yra karas, tie žmonės gyvena, karas baigėsi, tie žmonės niekam nereikalingi ir jie tada kažkur tai atsiduria. Žinai. Tai va čia yra tokia didelė problema, kaip taikos metu išlaikyti kariuomenę, kurioje nėra pastovaus uždarbio. Žinai. Na ir tas toksai būdas, kaip jos išmaitinti, tai yra priskirti jiems valstiečius. Duoti žmonėm valstiečius, tie valstiečiai nemoka mokesčių kažkam apskritai, bet jie išlaiko va tą karį. Nu, čia va bajoro principas, žinai, tai tas žmogus, jisai tada koncentruojasi šią funkciją, ten turi šarvus ginklus, ruošia savo vaikus, atlieka tos žygius, žinai, ten medžioja, dar kažką tai daro. Tai mes turim va tokį ilgą bajoriškosios kariuomenės laikotarpį. Tai Lietuva tokių žmonių galėjo surinkti 16 amžiui apie 22 tūkstančius va tokių žmonių. Aišku, jie reikia prižiūrėti tą kariuomenę, reikia surinkti, žiūrėti, ar tinkamai apsirengė, o karinės apžiūros, kam yra reikalingas. Na, o karo metu, reiškia, jie jau turi jau nemurmėdami kariauti. Sistema nebloga. Prieš tokią minę šitą kariuomenę gali puikiausiai sukovoti, kadangi jie tiesiog žino, kaip tai daryti. Su to susijęs jų išskirtinumas, bet aišku, tai yra ir minusai, nes bajoriškoji kariuomenė ilgas laikotarpis taikos jie žlugdo. Nu, jie praranda įgūdžius. Tada turi tapti futbolo huliganais, ultrom, kaip Anglijai. Yra viena teorija, kodėl Anglai tokie huliganai futbole. Dėl to, kad baisiai kariaujanti nacija. Ir kai baigėsi karai po antro pasaulinio, liko tas gazas, kurį reikia kažkur iš atidaryti dangtį, kad jis išėjo. Va, labai teisingai, ryšys tarp sporto ir karybos yra labai tiesiogas. Ir išlaiko tokiu būdu visuomenė tam tikrą tokį agresijos lygmenį, žinai. Mhm. Ir tie bajorai, jie tokie, bent jau tie ankstyvieji bajorai, jie tokie ganėtinai nesimpatiški. Nu, iš tikrųjų, žinai, kas yra karo žmogus? Nu, tai tas, kuriam ranka nedirba, žinai. Mm. Tai jeigu jie neturi, kur išlieti savo to, žinai, tos agresijos, nu, tai jie tarpusavį kariauja. Muštynės karčiamoja, vat, kaip pavyzdys, žinai, arba ten kažkokius, tai jie turi, nu, kažką jie turi daryti, jie negali taip ramiai sėdėti. Tai jeigu, pavyzdžiui, per ilgai vyksta karai, tai tada tokie bajorai nusigyvena. Mm. Bet yra žmonės, kurie iš karo praturtėja. Ir jeigu ilgalaikis karas, tai tikrai atsiras žmonių, kurie žino, kas tai yra karas, puikiai moka kariauti, tada jų kaina pakyla, poreikis tokių žmonių didžiulis ir pas vienus ir pas kitus. Na ir tokiu būdu tie karo žmonės, jie tenai tada tarnauja. O čia yra tokia tipiška kondotierų sistema, reiškia, kur samdydavo Italijos miestai. Mhm. Tokius veikėjus, reiškia, gražiai atrodo, moka save gražiai parduoti, žinai. Tikrai išmano savo reikalą, kasgi samdys tą, kuris nieko neišmano. Laikas nuo laiko turi parodyti, kad kažką tai sugeba. Bet vėl ta silpnoji vieta. Jeigu nebemoka jiem pinigų, tai iš tokio samdinio nėra jokios naudos. O jeigu dar jisai, reiškia, tas samdinys tarnavo ilgiau, nes jo labai prašė palaukti pinigų, kurie tuoj bus, ir tų pinigų neatsirado, tai ką jisai daro? Pasiima tiek, kiek jam jo nuomonė priklauso. Arba nueina pas kitą kunigaikštį. Dažniausiai vienas kitą nemaišo. Nu tai va. Pirmiau iš to pasiima, kas jam priklauso, paskui eina pasekantį, reiškia. Ja. Nes matai, tas maištavimas jisai turi būti pagrįstas, nes priešingu atveju kasgi samdys tokius neaiškius. Ja. Tai čia yra samdos kariuomenės yra minusai, žinai, ir dažniausiai dar ekonomikų nebūdavo, kokiam 16 amžiu tokių stiprių, tai ten dažnas reikalas Lietuvoj, algininkų konfederacijos, va visokie tokie. Algininkų. Algirdų. Tai va, aš algininkas. Na, tai va. Tai taip. Tu buvo supratai, iš kur jis įkylė. Taip, pagaliau. Iš algininkų. Taip. Nu va. Tai šitie žmonės, žinai, jie būdavo baisiau už priešą, nes tu neturi kitos apsaugos. Nu, jų jie grįžta namo, jie pasiima, žinai, nes jiems nesumokė algos. Nu, ta prasme, viskas čia logiškai. Tai va tam, kad išvengti tokių visokių baisių problemų, yra gerai, kada turi dar kitą kariuomenę, kuri ne tik tai kariauja už pinigus, bet ir ta, tie, kurie gina kraštą iš idėjos arba kažkaip su tuo susiję. Tu negali vien tik tai bajorų pašauktinių kariuomenę rengtis ir negali vien algininkais, bet tokia kombinacija.
Tai va, tik iš 17 vidurio buvo tokia kombinuota, žinai, kariuomenė. Na ir jinai, principė, suveikdavo karo metu, nusisamdai šiek tiek tų samdinių. Jie gali būti iš vietinių žmonių, gali iš svetimų kraštų būti atsiusti, nes kartais tai, žinai, ateina idėjos, mintis, ten ką, žinai, kokia ten tvirtovė pastatyti. Tai čia dar reikia išmanyti. Tai tokiu būdu, reiškia, ta kombinacija, mikstūra, jinai tokia ir buvo, na ir paskui jau, kai būdavo, žinai, sunkus laikai,